Neleido žaisti dabar, va. Čia tau už tas atkarpas. Gynyba dar tik pagalvojo, tu nežaidė. Bet čia pačia pradžia, kaip pasakė. Žinai. Filmuoju, savanaudžiu dabar. Ja,
to. Ir labai nervuoja, būna rusų žiūri, filmuoja, atakai jau nuėjau. Atsisuka po pusės metras, atakas. Tik tada bus. Tai ponė, pasarina. Jo, jo. Tai sekčiau. Nes aš matai, aš nemačiau ir piso, aš tai girdėjau tą garstą. Piso. Ten dieną aš radau kuo kam. Na, visi keli aš jis laikai kam. Buvo. Nu tai vat aš nepamačiau. Gal nematėm ten algė. Skirtumas tarp metimo ir tiesiog iškelimo kamuolio, nu. Thank you.
kamuolį neskaudo. Taip. Kitas su savo rankom negyvybės, kad šaltinį išleidžiu.